esu Marija, gimiau, augau ir mokyklą baigiau tame pačiame rajone, Molėtų. Prieš 35 metus atvykau į šį kraštą Dapūniškių kaimą, tai jau 25 metus dirbu čia bibliotekininkė. 12 metais biblioteka buvo paskelbta savanoriškiausia Lietuvoje. Tada 11 metais buvau nominuota metų bibliotekininkė rajono. Mes turime kraštietę Olandę, kuri čia yra gimusi. Ir prieš daugelį jau metų čia mūsų susirado. Ir mes jos paskatinti tiesiog pradėjome burtis bendrai veiklai. 2004 metais įkūrėme bendruomenės centrą, rašėme projektus, organizavome renginius, tvarkėme aplinką, subūrėme moterų ansamblį, su kolektyvu važiavome ne tik savo aplankėme rajoną, bet ir Anykščių gretimą Ukmergės rajoną. Turėjome dramos būrelį irgi statėme vaidinimus su vieno kraštiečio pjese Bobų kaimas, apvažiavome daug kaimo bendruomenių, parodėme. Toliau gaminame atvirukus, čia mūsų irgi olandų draugų dėka, jų iniciatyva, jie atvažiavo, mums parodė tą visą techniką, kaip siuvinėti, kaip atvežė priemonės, medžiagų ir mes taip įsisukėm į tą tokį ratelį. Gaminame, dalyvavome mūgėse, nes pas mums kaip ir naujiena tuo metu buvo, Olandijoje labai populiaru jau ten visą laiką. Ir dar tų pačių mūsų rėmėjų dėka, jie nestovi vietoje, jie keliauja labdaros tą veiklą užsiema daugelėje pasaulio šalių. Ir jie sugalvoja dar tokią virtuvę padarėme, patalpas gražias, dar reikia duoti veiklos. Sugalvoja senyvo amžiaus senolius pamaitinti ir vieną kart mėnesį, 24 dieną, renkasi 12 mūsų babučių. Taip vadinamų, nes jos pačios pasivadina babutėmis. Kaimo žmonių labui visą šitą darome. Ir dabar va Liepos 15 organizuojame didelę kraštiečių šventę, norim suburti Lietuvos iš pasaulio, iš visur dapūniškiečius, kilusius, gyvenusius, dirbusius, tiesiog į didelę šventę, daug atrakcijų bus, daug visokių. Mano pozityvumo motas yra gyventi, dirbti Dapūniškių labui. Walk with me, tell me a story, let it all out.